Reportažų ciklą pristato internetinė parduotuvė pigu.lt. Apsipirkimas internetinėse parduotuvėse populiaresnis didžiosiuose Lietuvos miestuose. Didžioji dalis pirkėjų, tai yra daugiau negu pusė arba apie 60% visų užsakymų iš mūsų internetinės parduotuvės keliauja į 5 didžiuosius Lietuvos miestus, apie 40% dalis užsakymų keliauja į mažesnius miestus ir miestelius. Internetu perkanti Vida spėja, kad didžiųjų miestų gyventojus apsipirkti internetinėse parduotuvėse skatina intensyvesnis gyvenimo būdas. Kai gyvenu mažesnė miestelėje, tiesiog buvo net pramoga išvažiuoti į didmestį, apsipirkti su draugais ir tai buvo tiesiog pramoga. O kai atvažiavau studijuoti į Vilnių ir prasidėjo tokia veikla aktyvi ir pradėjau domėtis, kaip galima įsigyti prekes internetu. Ir gal kaip būtų keista, bet mano tėtis rekomendavo, sako, kodėl tu gaišti savo laisvą laiką, važiuoji prekybos centrus, o sako, nuik internetą, pasižiūrėk, koks ten platus asortimentas, pasižiūrėk komentarus ir gali išsirinkti. Ir dar vienas dalykas, nereikia važiuoti, gali pasižiūrėti. Jeigu nepatinka prekė, gali ją gražinti. Mažesniuose miestuose ir miesteliuose gyvenantys žmonės internetinės parduotuvės kartais renkasi dėl čia esančio didesnio prekių pasirinkimo. Mažesnių miestų gyventojai renkasi mūsų internetinę parduotuvę dėl pirmas dalykas, dėl to, kad jiems nereikia važiuoti į artimiausią rajono centrą, iki kurio nuvažiuoti reikia apie 40 km sukakti. Vienas dalykas, kitas dalykas yra dėl asortimento, tai vis dėlto, kad rajoninėse parduotuvėse prekės asortimentas dažnai būna siauresnis negu didesnėse didmiesčių parduotuvėse. Ir trečias dalykas be abejo, kad dažnai rajoninėse parduotuvėse kainos būna šiek tiek net aukštesnės negu didesnėse parduotuvėse. Taigi galime teikti, kad pirkimas internetu neriboja jūsų nei laiko, nei vietos atžvilgių. Ateikite į www.pigu.lt.